mūsų draudimo bendrovė Kompensa. Mes šį vakarą sveikiname su jumis iš Aukštaitijos sostinės, iš Panevėžio, kur visai neseniai net... Žalgiris aukštai kyla, Džordžio Gagičius. Ten kampe Lipkevičius akylai prižiūrėjo Ameriką, Edgaras Ulanovas meta per Gedimino Aurelį. Dažnų metų tačiau spėja grįžti prie Džordžio Gagičius, panevėžiečių ataka neveda niekur, Gediminas Aurelikos. Ja, išgelbsti ir gegos. Jų metimų ir ieško panevėžiečiai ir tas papildomas perdavimas taip pat buvo, na, jau jų vos ne vizitinė kortelė tapęs žaidimą. Greičiau ir kaip akivaizdžiai matosi, jog nėra pratę prie tokio žaidimo stiliaus. Savim ir Lietkabelio žaidėjai. Sirvydis, koks sudėtingas kėlinukė, čia panevėžyje yra pusiaukelėje link to, kad pakartotų šį rezultatą, bet ir jo komandos draugai gali įjungtis. Prameta iš toli, 0 iš 7 šioje serijoje. Čia didžiausias Panevėžio Lietkabelio rezervas. Prisitaikęs visiškai prie būtent Lietuvos lygos. Sirvydis iš labai toli ir labai taikliai. Ginamaisiais. Dvigubinta gynyba prieš praeidimą, kad šis pro nugarą nusimeta kamuolį Lekavičiui. Ir situacijoje, kai atrodė, kad... Evansas kabino kamuolį Biručiui, kaip atrodo paprastai ir... Nes dabar Žalgiris diktuoja visiškai savo madas. Varno kūrybingas perdimas Gagičiui, Gagičius prameta, bet pats nuo kamuolį pavaržovų krepšių ir... Teisėjam atrodo, kad tai yra atakos stabdymas. Orelikas iš toli, Gediminas, Orelikas pataiko savo kitą. Tiečio, ir tas sulėtinimas, tu tiesiog pašokęs į orą, tu nieko nebegali padaryti. Deivindas Sirvydis. Plačiau tas į rankas pristatytas kamuolys, Sirvydis prieš kluptelėjusį Dimšą. Pražanga ir du taškai, Deividas Sirvydis. Labai susikoncentravęs, kai žino, kad Vytenis yra kažkur aikštelė. Džordžio Gagičius iš viršaus. Komandoje, bet labai svarbu yra pasitikėjimas savimi. Matėme, kaip Baldvina pirmose rungtynėse provokavo ir jis neįmetė, tai labai gerą energiją įneša Dovis. Matėme, kaip paprovokavo ir dabar... O, Dovis Bičkauskis! Įsiveržė kažkiek į priekį, dabar vėl stato tą savo aikštės gynybą, provokuoja mesti. Ir Lukas Lekavičius tom provokacijom pasiduoda su malu. Tikrai neblogoje LKL'o buvusiai, čia labai gražiai Varnas prakirta ir puikus perdavimas Gabui Maldonui, kuris užbaigia taškais. Panevėžyje, Ulanovas prieš Sirvydį, Ulanovas nusimeta kamuolį Lekavičiui, visiškai laisvas Lukas Lekavičius yra. Apgauti teisėjus, išprovokuoti pražangas. Geras Oreliko perdavimas. Sirvydis metės link. Sirvydis prieš Birutį, Ulanovas dvigubino gynybą ir Sirvydis priima tikrai neteisingą sprendimą, po kurio Ulanovas pelno 4. Tašką paėliui. Pasidarysiu kaip pagrindinį puslapį. Laurinas Birutis čia. Panevėžiečių šansas. Lipkevičius žvilgteli savo po kojo, pamato, kad meta 3 taškį. Ir ta ataka palieka Kauno Žalgirio vairuotojo pozicijoje. Ir Lekavičius kaip suranda Lauryną Birutį. 23. Panevėžiečiam reikia neskubėti, bet reikia žaisti greitai. Džordžio Gagičius tenka. Ulanovo užtvara, Evansui, Orelikas išeina aukštai. Evansas atžengia, meta iš toli ir Kynanas Evansas. Tiesiog ištraukia komandai ginčą. Dabar jau Orelikas ties 3 taškio linijos viduriu, jo tolimas šūvis. Yra taiklus Gediminas. Deividas Sirvydis, Gagičiaus užtvara, Sirvydis į kitą pusę, verpstė iš po krepšio, nėra pat Gagičius. Įmušo kamuolį į krepšį, Andrėja Trinkienė naudoja paskutinę savo pertraukėlę. Evanso rankose kamuolys. Evansas, super sudėtingas jo metimas, netaiklus Heisas, Heisas, Kevariusas Heisas, pelno taškus, paskutinė akimė. Metimas yra atliktas laiku ir Kauno Žalgiris dramatiškiausių įmanomų scenarijumi švenčia pergalę.